O mes čia ir ačiū vadovėm, kurie subūrė jūs ir kurie galime čia būti, bendrauti ir tikrai kalbėti lietuvių kalba. Tai prisistatau, aš esu Rūta, aš dirbu su kurčiaisiais, esu psichologė, dirbu su kurčiaisiais ir nesukurčiaisiais, pagrindiniai mano kaip ir dalyviai, klientai yra kurtieji. Todėl aš norėčiau gestais parodyti savo vardą. Gal kažkas jau žino gestus? Arna žino, taip? Tai aš dabar kitiem parodysiu. Aš, mano vardas. Ir kurtieji vardą sako daktiliuodami, tai vadinasi abecėlė. R, R, U, ta. Va, tai jeigu truputėlį apie gestų kalbą. Ir kiekvienas iš jūsų, jeigu sutinkat kurčiai, tai aišku, tada labai kurtiesiams patinka, jeigu gestų kalba, pasisveikina, sako labą dieną. O, kurtysi sako, tu supranti gestais ir bent jau pamato, kad stengiasi gestais kalbėti, jie labai maloniai atveria širdį ir puola rašyti ir sakinius ir bendrauti. Dar vienas iš tokių niuansų, kad pavyzdžiui, gestų kalboje, kai prisistato, tai jiegi nesako vardo visą laiką, ta, ne, negestikuliuoja. Bet kiekvienas žmogus, kiekvienas kurtysis arba kurtysis kitam girdinčiaja, irgi priskiria kaip gestą. Pavyzdžiui, mano yra gestas. Va šitai, čia yra psichologas toks gestas ir man sako, pavyzdžiui, o kur tu eini? Pas psichologą, nu bet tai žino, kad čia pas Rūta. Pavyzdžiui, mano dukra, taip va, nes pas ten čia visi pražylės antakis ir ją vadina, kur, reiškia, susitinkam su ir rodom, Dominika čia. Kitas yra ten gestas, pavyzdžiui, mano nukas yra Kevinas, karaidė, ką tada jie rodo. Tai kada visi ratu sustoja, tai jiems dažnai sako, pasako daktylį, rūtą ir tokį sako.